Treneri, labai jaudinotės prieš rungtynes, dabar turbūt tas jaudulys virto kažkokiu pasididžiavimu gal savo auklėtiniais. Tai kad pasididžiavimu, tai čia vienareikšmiškai, aš apakęs, kaip komanda šiandien sukovojo, tai didžiausia pagarba, didžiausias ačiū, tai čia nežinau, kas čia turėjo įvykti iš tikrųjų, kad jie taip šiandien, nežinau, gal kažkokia mano kalbelė, nors ten, nežinau, kai kas nesigavo, bet nežinau, šiandien tai vau buvo. Nežinau, dar reiktų pasižiūrėti, kaip iš šono viskas atrodė, bet tas kaip šiandien jie žaidė, kaip kovėsi, kaip komunikavo tarpusavį, tai nu, dar šį sezoną aš tokio dalyko nemačiau, tai nežinau. Kurie žaidėjai nustebino labiausiai? Na, mes žinom, kad Kleičius gali, Durgiamas gali, Venskus gali, bet kad šitaip gali visi, gal kažkas ypatingai nustebino? Šiaip jie visą laiką taip galėjo iš tikrųjų, bet kad man dar kas nustebino, kad va šitų va, ir to pačio Jovano, ir Džiuvano, ir Dereriko, šiaip visų, kurie buvo aikšteliai, akis degė. Paprasčiausiai, tai man čia tas buvo kažkas nu, neįtikėtino. Aš, nu, aišku, aš šiandien kartojau, kad negalit nutrūkti ten dar kažką, nu, ten nepais, visas rungtynės, tu nei mesi tų taškų, nei kažką tais, bet nu, būkit žaidime, sakiau. Gali nesisekti polime, bet tu gali atidirbti gynybui atartų. Nes tai sakau, šiandien buvo, nežinau, kad būtų čia netoks netrumpalaikis, kad čia. Ko labai tikiuos, bet gal jie pagaliau pradės savo jėgom tikėti, tai va čia, nežinau, kad čia nebūtų tik vienas toks atvejis. Tai. Prieš rungtynės niekas netikėjo, kad taip gali klostytis mačas iki pat paskutinės atakos. Pačiam, kuriuo rungtynių momentu apniko jausmas, kad Žalgiris šiandien galėtų pralaimėti šitas rungtynės, kad jūs galit laimėti rungtynės? Tai kai mes, manau, kad tas momentas, kai mes jau pasivijom, buvo minus 14, man atrodo, beros, nežinau, minus 12. Ir komandėlė nepasidavė paprasčiausiai. Toliau kovojo viens kitą drąsino, kas irgi vos, aš nežinau, man šį sezoną pirmą kartą taip mačiau. Kad suolas taip šokinėtų, aš nežinau, dar šitą sezoną, nežinau, kas čia, Mėnulis gal kažkoks ar kas čia. Tai va, tai šita. Ir paskui jau, kai, nu, jie paprasčiausiai nepasidavė. Po truputį pradėjo rezultatas mažėti, aišku, ten tokių smulkmenėlių visokių, ten akcentuojam kažką, tai taip po biškį pradėjo įtikėti. Ir išaugo tas dar, aišku, ten gaila, nemačiau, buvau atsisukęs, nemačiau justo dėjimo, tai nežinau, reikės atsisukti, bet sakė kažkas tokio, nežinau, reikės įsijungti, pasižiūrėti. Geras, labai geras. Ignas Argiūnas šiandieną karščiavosi labai ir keisti tokie ne patys geriausi pasirinkimai perduodant kamuolį, tai Bergaudui, tai Durgiamui ten bandė kabinti, tai ta nesportinė pražanga, perdegė šiandien vienas lyderių? Net negali sakyti, kad perdegė, bet jisai... Nu, vat būna tokių momentėlių, kur truputį nutrūksta, bet su juo mes kalbam, šnekam gražiai, kad tu taip ir taip visai supranta, kai viskas, nu, tai būna, kai jis pervarksta, tada truputį savo kažką susigalvoja. O šiaip tai, nu, bet manau, kad šitus dalykus galima išgyvendinti ir vėlgi. Tai manau, kad šitos, bet tai buvo šiandien tokių vaikiškų klaidų, tai, nu, vėlgi gal čia tas, kad su Žalgiriu žaidžiam, aš nežinau, bet... Nu, tokia biškė. Gal čia ta nepatirtis iš tikrųjų, nu, kaip pasižiūri komandos vidurkį, tai ir iš kur žaidėjai atėjo, nu, tai kažkaip gal natūralu, vėl tos kantrybės reikia išlaukti kažką, nes, nu, kai amžiaus vidurkis, nežinau, labai neskaičiau, bet palydė 20 metų gaunasi, tai turi tas laikas ateit kažkada irgi. Durgiamas žaidžia antras rungtynes prieš Žalgirį labai gerai šį sezoną, du jo geriausi sezono mačai ir yra prieš Žalgirį, šiandien apskritai karjeros rekordas 29 naudingumo balai. Jaučiasi prieš rungtynes, kad Džiuvanas Durkiamas yra išskirtinai degančio mokymu, kai eina žaisti su Žalgiriu? Šiaip nebūtinai. Šiaip, kai tik jis atvažiavo, tai toks atrodė truputį keistas kažkoks. Bet dabar jisai... Ir, kai sako, ir prie Bairio, ir šitai dirba jodai, tikrai viską klauso, pasirodo, kaip ir gaunasi, jisai tik Amerikoje buvęs, ir jam viskas ten, kadangi taisyklių tie skirtumai, tai pasakai vieną dalyką, pasakai kitą dalyką, ir žiūri, tai kaip, nežinau, kaip kosmonauto, sakau, ten numušt kamulį gali mano lanko, žiūri, jisai irgi, bet dar neišmoko šitą dalyką, dar ateity, sakykime, bet jisai gaudo kiekvieną dalyką, jo akis ten šnekas, ir liktais, ir su komandos draugais, viskas, nu toks. Kaip sako, super, super bachuriukas. Paskutinį metimą atliko Venskus, nors turbūt visų akis buvo į Sargiūną, tuo metu atrodė, kad jis gal atakos.
Aš taip pagalvojau, čia gal prisiminėte tą rungtynių pabaigą su Dzūkija, kai Sargiūnui nepavyko ir galvojat, sužaisit gudriau per Venskų? Čia patį paskutinį metimą. Jo. Nu, ten buvo likę 2 sekundės, automatiškai sunku. Jie viską keičia, o šitą prieš tai Ignas prametė metimą, sakykime, užsižaidė ten vėl kažką tais. Nu, tai, o Venskus kaip tik prieš tai pataikė metimą, labai svarbu. Bet čia buvo idėja, kad Venskus mestų taip, tritaškį. Tikrai taip. Nes kažkaip tais, nu, aš vien dėl to pagalvojau, kad sakau, jis tai prieš minutę, nu, vienas svarbiausių metimų pataikė per rungtynes. Aišku, laisvas pataikė, bet tokiu momentu. Nu, tai galvojau, kad pasijautė viską, bet, nu, gaila, bet mintis tokia buvo. Šiaip čia apskritai, kai pagalvoji, surrealizmas ir taip, net jeigu būtumėt pilnos sudėties ir su Pušica ir su Ivanausku, tai yra du lyderiai, ir tai jau būtų sensacija, toks rezultatas, jūs dar žaidėt ir be jų. Yra mintis, o jeigu dar ir jie būtų? Vėl nežino, vėlgi tada kažkaip tos minutės kitaip dalinasi, tai vėlgi kažkas gal mažiau gautų tų minučių, tai vėlgi čia sunku pasakyti, sako, kas būtų, kai būtų iš tikrųjų, bet šiandien Rapolo nebuvo, pasą neaišku, kada irgi bus, tai toks, bet kai kurie žmonės kompensavo su kupu Rapolo nebuvimą, tai. Ir visai pabaigai, Marius Leonavičius šiandien ant suolo vis dėlto nebuvo to žmogaus, kuris sakė, kad tarsi bus asistentas, tai panašu, kad jis jau baigė savo darbą Prienuose. Šitų dalykų iš tikrųjų tai nežinau, žinau, kad Marius tikrai sirgo šitą nesąmonę, kur čia ta nelemta, ir jis tik nesenai, kiek žinau, jam karantinas pasibaigęs. Tai vat, ir kiek girdėjau, jis dar prastai jaučiasi, tai jis vien dėl to, ten kažkas pasidar su šeimoj, tai nėra labai gera situacija, tai va, tai smulkiau nežinau, bet čia tikrai tų smulkmenų aš nežinau, bet čia visų pirma tai lyga pakirto. Nu ir dabar toks jau paskutinis klausimas apie jūs asmeniškai, tai akivaizdu, kad sudėtingesnio starto nesugalvosi kaip vyriausiam treneriui prieš Kauno Žalgirio komandą, bet šiaip emocijos kokios, kai matai 300 Žalgirio fanų, treniruoji prieš Žalgirį, esi buvęs žalgirietis, su kokiom emocijom šiaip šiandien vadovavot komandai? Ir prieš rungtynes miegojat? Šiaip pas metu sunkiai miego, nežinau dėl ko, gal mėnulis ne mano šiaip jau. Tai toks, nežinau, čia sutampa taip. Bet aišku, viskas susidėjo iš tikrųjų, bet šita, šiaip pats krepšininkas buvau, nustengdavusi nelabai atsiriboti, ta prasme, nuo triukšmo. Kad toks palaikymas Žalgirio, tai ten viskas čia tvarkoja. Bet paprasčiausiai stengiasi, šiandien irgi stengiausi kažką. Kažkur girdi triukšmo, aišku, balsas kenčia, nes reikia viską perrėkti. Tai va, tai šiaip atmosfera tai super buvo, aišku, nelabai irgi dairiausi, bet ten tų mūsų fanų liktais, nu, irgi buvo. Kažkaip stengiuosi ne į tos dalykus koncentruotis, vis tiek pirmas, nežinau, pirmos rungtynės man šis nuo pradžių iki pabaigos vesti, tai va, tai dar ir per treniruotės kažką pasidaryti tokio, ką norėtųsi. Tai va, tai tiesiog neslėpsiu, jauduliukas tikrai buvo, keista būtų, kas nesijaudintų tokio vietoj, tai čia nežinau, tada būtų kas su galvelė negerai, nežinau, bet nu, natūralu, šiandien buvo tikrai toks, bet aišku, ne visus dalykus dar ten pasidarėm, ką reikėjo, per mažai to laiko, bet nu, bet čia tokie niuansai, bet man svarbiausiai, kad Hebra, nu, kovojo šiandien, stengiasi, ką ir norėjau, ką ir sakiau prieš rungtynės, kad būtų kova. Tai va, to paskui jau sakiau, bus kova ir jeigu mes pralošim, jeigu dar pakartuoju porą kartų, sakau, jums nieks nieko nepasakys, nu, tai gaila, nedaug pritrūko, norėjusi, kad kitokia baigtis būtų, bet būna ir tai pasirodo. Ačiū. Prašau. Hello coach, so what was your first words to your players after the game at the locker room? I didn't say anything for 5 minutes because I didn't want to calm down a little, okay? But what was my first words is the secret, okay? He stayed in the locker room. I cannot tell you, sorry. But for sure, I was not happy with the performance. Honestly, you know, I am in basketball all my life. And you know this feeling, you get this feeling, you know, I have feeling that will be tough game, you know. For this reason I was nervous, I pushed the players all game. In the end of the day we play in front of our fans, it was like home game. But unfortunately
some players they still don't understand where they are. Congratulations to the opponent coach, to the players. Like I said before, I expect this kind of game. They are relaxed, you know, nothing to lose. But this is not excuse. We must finish the game on the moment when we have 10 points, you know. We must just finish the game, but it was opposite. And in the end, we have luck. We have luck. Maybe we deserve to lose the game. Maybe it will be better for us to finally some players wake up. Trenerio po rungtynių buvo paklausta, ką taip ilgai treneris kalbėjo su žaidėjams Rubinį. Tai treneris sakė, kad pirmas 5 minutės tiesiog patylėjo, vėliau, aišku, negali atskleisti, ką tiksliai sakė su žaidėjams, tačiau savo žaidėjų žaidimu jis nebuvo patenkintas. Treneris taip pat minėjo, kad jų žaidėjams sakė ir prieš rungtynės, kad šios rungtynės nebus lengvas, kad tai bus sunkus mačas ir reikia vertinti savo varžovą. Taip pat treneris pasveikino varžovų komandą su puikiu žaidimu ir tikisi, kad šios rungtynės pažadins Žalgirio komandą ir kitą kartą kauniečiai taip į savo oponentą nežvelgs. Coach, you said that you felt that this game going to be tough. Did you see some signs of your players relaxing before the game? Did you expect that they can be such relaxed as we saw? Look, more or less they always relax a little bit before the LKL game because they, you know, from one side it's human, but like I said to the players, is this kind of game show me the character, you know. In every league, you know, 10,000-12,000 people, they fly, you know. But this kind of game show me who is really have, you know, heart, and he don't choose the games. Yeah? And this give me one, sign. And normally, I slowly I get the picture because more or less every Elka game is the same. And we need to improve this if, you know, if also players want to improve. This is part of the to prove players' character, to be every game good. Anyway, we have this pressure. We need to win every game in Žalgiris, you know. That's it. Trenerio buvo paklausta, ar prieš rungtynės buvo galima numatyti, kad žaidėjai kažkiek iš tas rungtynės žvelgia kitaip. Tai treneris sakė, kad šios rungtynės parodė, kurie žaidėjai nori labiausiai, kurie žaidėjai neskirsto rungtynių, ar tai yra Eurolyga, ar tai yra Lietuvos krepšinio lyga, kurie žaidėjai dega širdimi kovoti kiekvienose rungtynėse ir taip pat teigė, kad nori pamatyti tokią kovą iš kai kurių žaidėjų ir kitose kovose taip pat LKL čempionate. Coach, that was an away game, but Žalgiris fans created a feeling that you are playing at home. Maybe that support became a little bit pressure for you and for it's your good. Players. Yeah, I hope so. I hope. You know. Also, I feel pressure. You know, see all these fans. You know, say fuck. You know, it's it's normal. It's good. I say many times this, and you know, for sure, if we lost the game, these fans will not be happy after the game. They will wait for us. Maybe we deserve this, you know. Who knows? You know, it's long season, and you know. But anyway, we was already in one bad moment, you know, in the tunnel. We come up somehow, you know, and I don't understand why we didn't learn already from this time. Ten buvo paklausta, ar tokia atmosfera, kokia šiuo metu buvo Prienų arenoje, kai komanda palaikė daug Žalgirio sirgalių, ar nesukėlė papildomo spaudimo komandai. Treneris sakė, kad to, jisai ir to ir tikėjosi, tikisi, kad fanai palaikys, taip pat fanai galbūt ir smerks komandą, kai jai nesiseka ir galbūt reikia kitokio šiek tiek palaikymo komandai. Tai treneris pasidžiaugia fanų palaikymu, tačiau taip pat išaiškė nepasiteikinimą žaidėjų požiūrio į šias rungtynes ir tikisi, kad tas požiūris pasikeis ir kitose rungtynėse. And the last question of me, Strelniks, Milaknis and Dragic didn't participate tonight. Are they okay before double EuroLeague week?
Are they going to play against? Yeah, yeah, everything okay. Yeah, okay. Jani was sick, you know, all week, and we give him now. I mean, he's much better, yeah, but still, we decide to keep him out today. Taip pat buvo paklausta apie Janio Strelniko situaciją prieš artėjančią dvigubą Eurolygos savaitę, tai treneris pasakė, kad buvo žaidėjas susirgęs ir laukiame jo grįžtant. Thank you. Thank you.